Tai dabar sudedam, pasileidžiam ir bandom. Davai, lipk į vidų. Ir pabandom mes atlikti šį namų darbą. Pažiūrėsim, ar veikia. Turi šalmą. Visada jungiant akumuliatorių reikia pirmą. Kas padaryti? Barintai. Parūkysiu. Aš tau parūkysiu, masę iš jų. Klausimų? Ne. Kaip nėra? Jų turi būti daug. Oho, veikia! Gerai. Tas kaimynui dabar darom savo. Lėtabi valanda. Hop. Gerai, dabar reikia mums montuoti kardanas. Kardano yra kryptis, žymėjimas. Ten traktoriaus. Tas trosas yra apsauginis. Kad irgi per čia iššoktų kaištis, ne, jį reikėtų prikabinti kažkur kitur. Jeigu kaištis iššoktų, kad trosas atliktų. Jeigu jūs, ponas, pakeltumėt kardaną, būtų labai gražu iš jūsų pusės. Pamėginsiu, ble. Remk ten. Dėk ten, daug apjausė. Kažkaip su kardanu šitam ūkyje yra labai skaudžių patirčių. Kol kas dar nėra. Gal gali atsukti? Bus. Čia va yra toks kaištis, matai, fiksavimo. Jis yra toks, įsideda tik tai vienu šonu, sakykim taip. Ir mes jį išėmėm iš apačios, tai iš apačios reikės ir įdėti. Dabar jeigu palaikytum tą galą, kad neatsisvertų, aš galbūt kažkaip reičiau įdėti. Tai va, jis laikosi. Iš šitos pusės, ne, atvirkščiai buvo. Tai kardanai yra universalas ir būna jos reikiant patrumpinti. Su bulgarų muzika. Taip, jo, bulgariška muzika, tada reikia naudoti. Gerai, palauk. Va. Nu, kaip pirmam kartui įvyko sunkiau prikabinimas, bet jis įvyko. Dabar būtinai vėlokaištis. Taip, žarnas. Yra dvi žarnos, yra lipdukas su jų reikšmėm, man atrodo čia. Ir... Žiūrėk, čia kažkur yra. Viena bus kamerų atidaryti, presavimo, o kita bus rinktuvui. Padborščiukų liaudiškai vadinama. Ne, lipdukas turi būti. Raudona čia yra. Va. Raudona yra darinėja kamera, o su trejetu kilnoja rinktuvą. Tai atvirkščiai paėmėm. Tai atvirkščiai reikia mums tada padaryti. Dabar laidai reikia sumontuoti traktoriui. Laidai tai būtų šitie izobuso sistema. Kadangi traktoriui šitam nėra, tai reikia ją sumontuoti. Tai pakelk frontalinį į viršų. Negaliu lyst, darbų saugą pažeisi. Turi šalmą. Izobuso sistemą būtinai reikia jungti tiesiai nuo akumuliatoriaus, kad turėtume tinkamą signalą. Nes jeigu jungsime nuo išvado, kur yra viduje kabinai, tai ilgainiui gali oksiduotis kažkur laidas ir gali negauti tinkamą signalą. Tai tada bus mums problema. Va. Kai barintas klausinės, sakys, kodėl vieną dieną veikia, kitą dieną neveikia, arba jeigu vieną funkciją atlieka kitą funkciją. Tai būna problemų, kai būna neteisingai įdiegtas laidas. Nu, į sezoną po kartą būna, bet ką žinau, retai jau dabar, anksčiau galbūt būda daugiau. Kas? Tai čia susnaudos, o kas lieka servizo reikmėm bus? Gerai. Ne? Tai čia, žinai, ne kosmosas. Va dar. Ai, čia ant 3, tai žinok, nieko ar neliks. O čia kam šitas? O čia toj parodysiu. Tai va, šitas montuosis prie to maišiuko. Kur tas maišiukas? Kur klausiai, kam čia? Kažkaip be energijos žiūriu pats. Ne, galvoju. O ką čia galvoti? Čia tau kol kas nereik nieko galvoti, čia aš jau galvosiu. Gerai. Taip, mes turim... Šitą irgi reikėtų, kad palaikytum. Čia šitas į kompą jis. Į kompą jis va šitą jungtis.
šitas laidelis yra sužadinimo. Teoriškai jis turi būti nuo raktelio, bet mes tiek daug nevesim, pajungsim nuo išvado kitą. Jungtis yra tokia euro reikalavimas, vienas iš standartų tokių. Nežinau, aš labai daug nekomentuosiu, nes nenoriu nusišnekėti per daug. Aš norėčiau, kad išlistų į va tą tarpą. O, Išlenda? va. Eik tu savo. O čia tai praktika, ką? Ir tamsoj, ir be plaukų, ir iš pirmo karto. Nu va, visą traukiu, pasakyk. Trauk, aš pasakysiu, kada stot. Gerai, palaukiau. Pabaiga. Čia dar lyšno liko. Liks. Visada gerai, kai lieka. Mums reikia eiti toliau ir prijungti prie akumuliatoriaus laidai. Visada jungiant akumuliatorių reikia pirmą. Kas padaryti? Barintai. Parūkysiu. Aš tau parūkysiu, masę išjungti. Kaip galvojate, per kur vesim? Tikrai neryšim prie dusintuvo, aš kart sakau. Ne, tai bet per čia kažkur reikia kišti. Žiūrėk, mums būtų tobuliausia, kad mes išeitume šituo kraštu, va čia va, šitą vietą. Aha. Nes kitu atveju, Tada per čia reikia kišti. Neužsidarys mums dangtis. Reikia vestis per viršų. Palauk, o tau yra tekę presuoti? Ne. Tai teks. Nu, tai faktas, kad teks. Teks. Jau nori, nenori. Lemba teks, jaudinėsi labai. Ne, tai gert nori. Gert nori. Gert ir aš noriu, bet nepatogu prašyti, žinai. Kažkaip vis tiek, ne savam kieme. Nedrąsa, ne. Sakys, atvažiuoja čia, mandravoja. Atvažiuoja, ble. Ir gert privažiuoja ir gert nepasiūlo net. Kažko tokio gaivaus, ne? Vandens. Taip. Gerai, tu pamakaluok, aš einu. Aš nemakaluoju, aš labai intensyviai dirbu šiuo metu. Čia prie tų pačių prikabinau ir viskas. Nu, pono valia jau, kaip pasidarysi, taip turėsi. Ne, nu tai prie ko? Čia prie tų laidų, kur eina šalimais, nu prikabinai. Viskas. Jeigu... Klientas visada teisus, taip kad... Ne visada. Visada absoliučiai čia. Ne, gerai, viskas ten bus, juokauju. Paleidimo problemos galbūt būna tokios, jeigu žmogus niekada nėra dirbęs, tai tada būna truputėlį sunkiau, kol perpranta sistemą. Bet, ką žinau, viskas ten normaliai būna. Labai yra daug faktorių. Vienas iš jų nuo lauko, kitas nuo masės sugriebimo ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Eksploatuojant tai būna pagaunant kliūtį kažkokią akmenį, sakykime, ten kelmą, kažkokį dar kažką, sulaužo, išlaužia kažką. Kartais būna reguliavimo, galbūt kažkokių problemų, bet reguliavimo tai realiai kol naujas. Paskui viskas ten pasireguliuoja, pasidarai ir geriausia presą laikyti viduje kažkur patalpoje, lauke nerekomenduojama, aišku. Barintas šiuo atveju nežinau kaip laikys, ar viduje ir lauke. O taip, ką žinau, nuvalyti, sutepti, užkonservuoti žiemai, kaip ir kiekviena technika, turi būti švari, prižiūrėta ir tvarkinga, laiku sutepta. Kronės linija šitas modelis yra, nu, sakykime, vienas iš tokių elementaresnių, tai daugiau galbūt mechanikos, jis garsiau dirba ir diržų nėra, grandinės stovi kamerai. Tai garsiau dirba, sakykime, toks niuansas, o taip kaina mažesnė, pigesnis. O taip jie visi atlieka savo darbą. Sakykime, išima man peilis. Va, yra peiliai smulkinimo. Aha. Galandama yra lygioji dalis, tai šita. Čia su bulgarikė, tipo. Ir, nu, yra įrenginys galandimo, jį galima užsakyti atskirai, bet šitau nelabai gal tikslinga jį užsakinėti. Galandama yra iš apačios į viršų, jeigu pagal visą schemą, bet tai galandama tol, kol yra rantelė šitie, kada jau jų nebėra, peilis metamas, dedamas naujas. Kiekvienas peilis turi numerį savo, pagal tą numerį galima sakyti naują. Taip, dabar tepimo taškai parodyta yra lentutė, kas kiek darbo valandų. Darbo valandas parodysiu, kur yra monitoriui.
kaip jis pasižiūrėti. Čia yra saugikliai, saugiklių schema. Čia galima išimti, patikrinti, testą padaryti saugiklių. Štai. Dega indikatorinė lemputė, saugiklis reiškia geras. Tepimo yra taškai ten. Grandinės automatinis tepimas yra. Čia reikėtų sumažinti. Dabar tepimo srautą. Tu atsineši raktą 13. Aha. O šitą, ten paskiau tiesiog tepalą pili ir viskas. Jo, grandininį arba kaip yra parašyta variklinis. 10, kiek tenai, 15 yra, matai parašyta. 15 vakiam. 15-40, taip. Tai čia, bet čia į kiek ilgam užtenka? Priklauso, kiek čia yra atsukta, koks tepimas. Tai dabar, kol pompa yra mūsų dar nauja, tai mes atsuksim dar ant kokio trejeto, ne? Čia yra ekscentrikas ir maigoje, pilnuoja, sakykim taip. Čia ir papildomai pačiam nereikia nei plauti, nei nieko. Ne, tai jeigu matai, kad netepa grandinės, tai reikia atkreipti ir aiškytis, kodėl jos netepa, nes jie čia turi tepti. Yra va čia petukai, tiek tepa tiek šitą grandinę, tiek čia ir taip toliau. Tai va, po dienos darbo, kaip minėjau, reikėtų pasitikrinti šitie varžtai, nes didelis dažų sluoksnis ir gali atsirasti atsilaisvinimui veržlių. Tinkliuką įdėjom, įvėrėm, schema ten. Serijinis numeris preso yra čia, lentelė, jeigu kiltų neiškumų. Paskui svirčių hidraulinių jungčių reikšmės yra lentutė čia. Tai tą jau išsiaiškinam kaip ir. Tos dvi žalia ir mėlyna opcijos yra. Čia rotoriaus atsukimo galimybė ir taip toliau ir taip toliau. Taip, ratukų aukštis reguliuosis per čia. Tai tą dalyką mes atliksime laukuose. Dabar tiesiog netikslinga. Masės lyginimo volas yra štai čia. Jo aukštis irgi reguliuojasi. tą irgi atliksim laukuose. Toliau klausimų? Ne. Kaip nėra? Jų turi būti daug. Kai žinai. Jų turi būti be galo daug. Dabar dėl tinkliuko. Kada įvėrėm, matom, yra išlindęs galas. Teoriškai galas turi būti išlindęs iki šitos vietos kažkur. Jeigu bus ilgesnis, tikimybė, kad pagaus ir pastoviai suks. Bet čia, žodžiu, vieną ruloną mes kaip susuksim, tada viskas į savo vietą susivažiuos, susidės ir bus aišku. Galbūt irgi po dienos darbo reikėtų pasitikrinti rėmo varžtai. Čia rėmo opcija yra dar aukščiau įmanoma iškelti arba paleisti, bet nežinau, ar tau to reikia žemiau leisti. Aukščiau. Aukščiau, tai aukščiausiai čia dabar iškelta, tai mums aukščiau dabar nebereikia. Aha, gražulą sureguliavom. Viskas sureguliuota. Apsukos maksimalias 540. Jų reikėtų neviršyti. Čia bus slėgis rodys. Slėgį rodys kiek tepimas grandinių. Sakykim taip. Jeigu darbo metu rodys 0, tai vėlgi bus blogai, reiškia netepam grandinių. Kad čia stip. Nebijogi, trinktelgi. O, ir priekį užlenk. O priekį dar išsijama šitą štangą. Tvarko, einam į kabiną. Galo neuždarėm, ar galas per kabiną? Galas per kabiną. Tik šlangelė atsukta, ne? Apsauginį, atsuk. Nes neužsidarys. Taip. Čia yra apsauga, reikia į save patraukti. Taip. Pabandyk. Patrauk ir suk. O atsukt, atsisuks ir taip. Peršoka, bet užsuktų, reikia jam patraukti. Kryptis yra taip atsukta, taip užsukta. Čia yra vienkryptis vožtuvas. Jeigu užsuktai darai, tai atsidaro, bet uždaryti nebeuždarysi. Tai va, tinkliuko padavimas šiaip yra automatinis. Jeigu atsitiktų taip, kad nepaima tinkliuko, viršui yra mygtukas. Jį galima dar kartą paduoti. Čia dabar auto A reiškia arba rankytė, tai tinkliuko padavimas. Rankinis arba automatinis. Tai mes paliekam automatinį.
dabar šitas mygtukas yra, ką valdom su šitą svirtim. Ar smulkinimo tą dekan vadinamą, kur dedasi ant peiliai, ar rinktuvą, padboršiką liaudiškai vadinamą, ne? Čia yra nustatymai tinkliuko, uždėta apvyniojimas 3,7 karto. Def yra gamykliniai parametrai. Va, gamykliškai duoda tiek, 2,5 karto. Jeigu bus mažiau, neapsuks tinkliuko, dar kažkas gamykla jau už tai nebeatsako. Tai va, 2,5 karto yra minimalus kiekis. Tai šiaip iš patirties sakau 2,7 daro daug kas. Tai galime padidinti. Jeigu koreguoja, iš karto mygint kasetę, įsaugot. Va, kol nepaspaudė, tol niekas nieko neįsaugo. Escape. Aha, veikia! Ką? Tau didžiausias sėkmės, o aš jau lėkiu namo. Gerai. Mano darbo diena baigta. Teletabi valanda. Hop, hop. Tai va, dabar mes turėsime... Palei tą krantą gal ir važiuosim. Taip, ir kas antrą jau šitą... Taip, kad būtų susisukimo kampas kuo mažesnis. Porą kartų paduos kitą garsinį signalą, va, vis atsirodo. Tai dabar į kurią pusę dega rodiklytė, sakykime, į tą pusę reikia vairą pasukti. Taip, degė į šitą. Taip, va. Okay. Va. Tai kad pradalgė būtų per dešinį. Vienas buvo ir dar kai bus vienas jau reikės stop. Top, stojam. Kas dabar? Dabar duoda mums tinklą, kaip ir įtariu padavė gal. Suka. Suka, gerai, palauk, suka. Ir atidarom. Šitą... Ne, šitą. Greičiau daryk, kol nesitrynė. Į kitą pusę, į kitą. Dabar trumpai, kadangi pirmas rulonas jis yra negražiai apsuktas. Taip. Vien dėl to, kad mes įdėjom tinkliuką bet kaip. Aha. Teoriškai turi apeiti ant kraštų tinklas. Va taip. Bet matot, čia dabar į vidurį viskas suėjo. Nu, pagavo, tai dabar įsilygina. Dabar dėl tinklo, kaip sakiau, tinklo galai turi kažkur likti vat su tom geležim. Matai, vat išlindė. Tai va, tai čia kaip ir viskas gerai. Kamera kaip ir prasivalė kažkiek. Tai va. Šiaip ir suspaustas ganėtinai neblogai. Vėlgi, ant galo rodė, kad reikia kairiau vairą sukti, tai bus vienas kraštas. Gali būti minkštas, bet šiaip viskas kaip ir normaliai pradžiai. Davai lekiam, sukam kitus ir žiūrim, kas gaunasi toliau. Jis dar toks, nu, matai, jis. Nu, sausas. Žalio taip nepasukiočiau. Nors ką gali žinot. Gal košės valgiai. Gal ir valgiau ryte. Gerai. Tas kaimynui dabar darom savo. Kranas. Aš atsukau, kad... Jo, dabar užsuk. Viskas, važiuojam. Apsukasi kaip 3,8 dabar. Nu, kažkur jo. Ir kuo lėčiau važiuosi, tuo geriau suspaus. Kuo didesnės apsukos, tuo irgi geriau spaus. Kadangi preso rinktuvo ratukai nesisukiojantys, tai, nu, kai didelis kampas, sakykime, yra, ne, iš toli, gali važiuoti. Bet jeigu va jau šitie, kur vietoj, tai rekomenduočiau pakelt, nes ratukus išlaušiu. Va, pasižiūrėk. Rodo 8 maždaug. Okay. Viskas, darom.
Biški dar neusitempia gerai tinkliukas. Kažkodėl dar neužvažiavo gerai. Šidai, kai pirkau šieną iš kai kurių, tai dar ne taip būdavo. Būdavo per vidurį. Ne, tai vadinami būna candy, saldainiukai tokie, žinai, per vidurį yra šitaip įsiplėšę. Esmė yra blogai tas, kad aš tau sakiau, kai važiuoju rodo ant rodiklės, tai kaip tik jau prieš galą rodė, kad reikia ant kairiau, tai vat, galimai ir dėl to jis taip yra. Tai žinai, reikia dar įprast važiuoti. Nu, sakykim, įprast. Žodį paleidom presą, supresavom, kol kas 2 rulonus, sekėsi neblogai, sumontavom įrangą, parodėm, sureguliavom, laukose išbandėm. Kaip seksis operatoriui, ūkininkui, tai nežinau. Laikas parodys. Tai va, o kaip jautiesi pats? Ne, smagu, viskas gerai. Viskas gerai. Ilga naktis laukia. Naktis ilga, bet sauso šieną naktį nereikėtų sūti. Tai iki vakaro. Kol kas. Iki vakaro. Tą pavairavimą, jau geriau. Tai, va, čia jau gali šitą ruloną vežtis namo savo. Pardavimai čia. Pinigą gali prašyti jau. Gėda nebus. Ne, nu prašas, rulonas, viskas gerai. Kuo lėčiau važiuoji, kuo labiau susisuko, kuo labiau susimyga. Tai tinkliuką apvinioja, apsuko. Galim pažiūrėti kartu. 2 ir sekas. Ką čia padarei? Ne, paskubėjau. Žiūriu, išlipai žiūrėt, galvo, blėt, rankinėlę reikia savo. Молодец, молодец. Tai kas dabar bus? Tai avimgi, ble. Tiesiai. Ne, reikia tokių. Dabar reikėtų, kad užsisutum kraną ir čia prasivalytų ponas, nes yra va, kabliai, žiūrėk. Tai yra ausis tokia ir yra kablys. Jeigu čia prilenda šieną, neužsidaro gerai, nenumyga šitos virties, nepamato sensoriai, kad susidarys kamerą, turiu problemą. O tai būna. Ne, gerai, nes kitą kartą nežinai, kol nesuklysti, tol nežinai. O kaip tu taip? Ne, kažkaip žiūriu, blėt, į šoką, aš irgi noriu pažiūrėti. Šokus, pasižiūrėsim, gražiai išeina, žiūri be tinklą pūga.